Turų skaičiuoklė leidžia greitai apskaičiuoti rastų turus ABCD rūšimis arba be rūšies ir automatiškai pakeičia duomenis ir gali iškart sugeneruoti ataskaitą ir veikia be interneto. Atsisiuntus programėlę užtenka paspausti atidaryti ir atidarys programą. Programoje galima sukurti naują projektą šičia. Galima parašyti pavadinimą, pirkėją, galima pasirinkti kokią nori ilgį, sakykime, 3 ir galima pasirinkti papildomą intervalą, kiek. Tai, pavyzdžiui, čia būtų nuo 18 iki begalybės, bet jeigu nenorite iki begalybės, tai gali būti iki 27. Čia galima išti kaimą, automobilio numerį, šašio numerį ir šičia paspaudus redaguoti jungiamas skaičiuotuvas viršuje šičia yra skaičiuoklės visi tuo metu jau surašyti duomenys ir yra papildomas intervalas. Pirma įrašomi skaičiai, po to raidė ir po to enter šičia. Ir taip galima rašyti skaičius ir viršuje matėsi keičiasi ir skaičiuoja tūrius. Ir jeigu bus kažkoksai tūris, kurio nebus arba bus kažkas blogai, išmes klaidą ir galima paspausti undu šitą mygtuką ir atgal grąžins paskutinį veiksmą. Taip pat, jeigu, pavyzdžiui, įrašite 12b ir jūs norite ištrinti paskutinį, jūs galite 12b ir minusiuką prie pačio galo pridėti. Ir tada išsitrins pats paskutinis, tiksliau ne pats paskutinis, o tas 12b išsitrins. Arba, pavyzdžiui, jeigu aš 125 ir norit paskutinį simbolį ištrint, galite šitą spausti trinimo simbolį. Tai, pavyzdžiui, 123 parašėte ir galite išsiimti ribas 12. Ir taip pat galima rašyti skaičius ir be tūrių, bet ataskaitoje turės atskirą stulpelį. Tai paspaudus šitas 3 linijas grįžti atgal į pagrindinį meniu ir galima grįžti į skaičiuoklę paspaudus tą tušinuką ir paspaudus laikrodį ir ataskaita rodys visą ataskaitą, visas skaičiuoklės ir galima paspausti atsisiųsti ir išsaugoti ataskaitą arba galima iš karto išsiųsti tiesiai paštu. Ir čia rašo visą istoriją, visų veiksmų ir po to, jeigu reikia, galima ištrinti projektą ir vėl pradėti iš naujo. Ir jeigu kas bus blogai, tai išmes projekte yra rasta klaidų ir dažniausiai tai būna, nes ilgis nebūna pasirinktas. Tai būtų tiek.